Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Praėjusį ketvirtadienį Seime pranešėjo komisijos išvados įveikė pirmąjį laiptelį. Už laikinosios komisijos išvadas iš Seimo opozicijos parlamentarų balsavo tik šios komisijos pirmininkas Vytautas Bakas, taigi tas laiptelis įveiktas iš esmės valdančiųjų balsais, o apie šios komisijos veiklą, kuri turėjo prašymų, paklausimų ir žvalgybos kontrolieriui, kalbame su žvalgybos kontrolieriumi Nortautu Statkumi. Pane Statkau, sveiki gyvi. Labą dieną. Komisija buvo ir viešai nelabai patenkinta, sakykime taip, jūsų pateiktais atsakymais į komisijos klausimus, sakė, kad tų atsakymų trūko. Iš esmės, kaip jūs vertintumėte tą situaciją? Ką jūs konstatavot, kokio paklausimo sulaukėt ir ką galėjot konstatuoti? Seimo laikinojo tyrimų komisija gruodžio mėnesį pateikė prašymą pagal suformuluotus klausimus pateikti atsakymus. Aš pagal tos klausimus gavau atsakymus iš Valstybės saugumo departamento, įvertinau tą medžiagą, taip pat duomenis surinktus. Šito patikrinimo metu pagal komisijos formuluotus klausimus ir pateikiau atsakymą. Atsakymas yra pateikti į visus klausimus, į visus klausimus komisijos užduotus klausimus, tik tai žinoma, negalėjau pateikti detalių duomenų, kadangi detalių duomenų pateikimo riboja žvalgybos kontrolierių įstatymas, žvalgybos įstatymas ir valstybės bei tarnybos paslapčių įstatymas. Bet atsakymai buvo pateikti apibendrinti. Tiesiog, pavyzdžiui, buvo prašoma asmens vardų pavardžių, tai asmens duomenų konkrečių aš negalėjau pateikti, nes asmens duomenys saugo įstatymas, asmens duomenų tvarkytojas yra Valstybės saugumo departamentas ir be jo sutikimo aš negaliu pateikti tretiesiems asmenims tos informacijos, kaip ir žvalgybos informacijos. Nes tai ribuoja, kaip sakau, įstatymai. Todėl buvo pateikti apibendrintis atsakymai, bet į visus klausimus. Čia klausimas buvo susijęs su kandidatų aplinka ir tikrinimo faktu, ar ne? Tai buvo klausimai susijęs su kokie buvo tikrinti asmenys, susijęs su kokiais kandidatais, su jų aplinkomis. Kokiu atveju neapibendrinta informacija, kurios, kaip suprantu, norėjo pranešėjo komisija, būtų galima gauti apie kandidatų aplinką, apie konkrečius asmenis toje kandidato aplinkoje? Yra kelias. Taip, iš tikrųjų, teikdamas atsakymus komisijai, nurodžiau ir teisinės priežastis, kodėl negaliu pateikti išsamių ir detalių duomenų, bei taip pat nurodžiau kelią, kaip būtų galima gauti tokią informaciją, nes valstybės ir tarnybos paslapčių įstatymas nurodo, kad galima kreiptis į paslapčių subjektą, kuris parengia tą informaciją šiuo atveju Valstybės saugumo departamentą ir tada paslapčių subjektas sprendžia, suteikti prašomą informaciją ar ne. Jeigu yra atsisakoma suteikti, tai vėlgi per mėnesį galima kreiptis į paslapčių apsaugos koordinavimo komisiją, kuri sprendžia ginčius tarp paslapčių subjektų, jeigu negaunama informacija prašoma. Kokiu pagrindu galima kreiptis į jūsų paminėtą instituciją, į paslapčių apsaugos koordinavimo komisiją? Tai jeigu, kaip sakau, jeigu yra nesutarimai tarp paslapčių subjektų, ar dėl įslaptinimo žymų atitikimo įslaptintos informacijos turinį, arba dėl negavimo informacijos, tai visa tai yra tinkamas pagrindas kreiptis į šią komisiją. Seimo komisija turėjo pretenzijų tam, kaip tikrinta VSD kandidato aplinka, Gitano Nausėdo šiuo atveju, na, matė kažkokių tai skirtumų tarp vieno ir kito kandidato aplinkos traktavimo. Jūsų kontrolieriaus išvados teigė, jog nenustatyta, kad kurio nors kandidato aplinka nebūtų tikrinta per 2019 rinkimus ir kad pareigūnai būtų vykdę neteisėtus veiksmus. Ką tai reiškia? Kaip gali šitos išvados skirtis? Aš gal atkreipsiu čia dėmesį, kad iš tikrųjų tyrimą vykdė komisija. Aš tik tai atlikau patikrinimą pagal prašymą. Tiesą sakant, man keista ir stebina, kad komisijos išvadose nuolat minimas pavedimo terminas. Nu, čia reikia vis tiek teisė yra formali ir terminai ir savokos turi būti naudojamas preciziškai.
žvalgybos kontrolierių institucija yra nepriklausoma, veikia savarankiškai, savarankiškai sprendžia klausimus savo kompetencijos ribose. Ir tame pačiame rašte būtent buvo prašoma atsakyti į klausimus, turiu minį Seimo komisijos rašte, neduodami jokie pavedimai. Ir tiesą sakant, jokie pavedimai negali duoti, nes ir taip pat Europos tarybos yra tokia komisija už demokratiją per teisę. 19 metais priėmė ombudsmeno institucijos apsaugos ir rėmimo principus, arba 14 principus. Jis akmiai nurodo, kad valstybės institucijos negali duoti jokių nurodymų ombudsmenams, o ombudsmenas neturi laikytis tokių nurodymų. Tai iš tikrųjų tokio termino atsiradimas išvadose stebina. Bet sakau, aš jokių išvadų netikiu, tai buvo tiesiog patikti atsakymai ir apibendrinimas to atsakymo. Bet jūsų atsakymas vienoks, o komisijos išvadai, aišku, ten vertinant visą kontekstą, yra kitokia. Ar yra problema tame? Taip, nesakyčiau, kad tai yra problema, nes negaliu vertinti komisijos išvadų. Išvados iš tikrųjų remiasi daug didesnių informacijos kiekių. Ir aš tikrinau tik tai, sakysim, taip keletą epizodų. O reiškia, jie, tos išvados, jos matyt, remiasi ir liudijimais, ir dokumentais iš kitų institucijų gautais. Todėl tikrai nesiemu vertinti, reiškia, komisijos pačių išvadų kaip tokių. Bet tokia teisinė dviprasmybė, jeigu tos išvados, pavyzdžiui, bus patvirtintos Seime, gali iš principo egzistuoti, kad žvalgybos kontrolierius mano, kad vat, čia nebuvo kažkokių tai pažeidimų, komisija mano kitaip. Bet vėlgi nenusačiau pažeidimų, kad valstybės saugumo pareigūnai, vykdydami asmenų tikrinimus, atliko kokius nors neteisėtus veiksmus, bet tik toje apimti, atsakydamas į klausimus, kuriuos uždavė komisija. Iš principo tada komisija, vertindama platesnį kontekstą, gali priimti kitokią išvadą. Čia nesusidaro kažkoks teisinis disonansas. Tai aš kaip sakau, jeigu jie turi kitų duomenų, kitų įrodymų, kurie grindžia tokias išvadas, tai matyt, kad taip. Dovilė Šakalienė, Seimo narė, dar yra jūsų klaususi, ar pranešėjo komisija nedarė spaudimo pateikiant informaciją peržengti teisės aktuose numatytas ribas. Jūs atsakėt, kad jokio spaudimo nejautot, bendradarbiavimas su komisija buvo pagarbus. Kodėl jūsų nuomonė, ponė Šakalienė, apskritai galėjo kilti toks klausimas? Nu, sunku man atsakyti, negaliu pakomentuoti, bet dar kartą galiu pakartoti, kad taip buvo bendradarbiaujama ir bendradarbiavimas buvo pagarbus ir konstruktyvus. Išskyrus tą vieną momentą, kaip sakau, kad nustebau, kad išvadose atsiranda pavedimo terminas. Dar viešojo erdvėje daug kas kvestionuoja ir arba tam tikrų niuansų komisijos darbe teisėtumą arba apskritai komisijos teisėtumą. Prezidentas Gitanas Nausėda net Stalino laikų tardymo metodams prilygino komisijos darbą. Kaip jums atrodo visa ta situacija, komisijos egzistavimo pagrindas, ar jisai yra pakankamas, ar jos veikla buvo teisėta visa apimtimi? Aš manau, kad demokratiniai valstybei tokios komisijos yra normalus mechanizmas aiškintis svarbiausius valstybės gyvenimo klausimus, o tikrai nevertinu Seimo priimamų sprendimų. Ir negaliu vertinti, neturiu tokių įgaliojimų. Kalbant, dar baigiant su tą buvusią istoriją ir kalbant apie tas kandidatų aplinkas, kuo remiantis jūs, tai kiek galima galbūt tai pasakyti viešai, priėmėt, na, tiksliau, atsakėt komisijai, priėmėt tą tokį sprendimą, galbūt jį galima tai pavadinti, kad viskas vyko teisėtai, kad visų kandidatų aplinkos buvo tikrintos per 2019 metų rinkimus prieš juos. Taip, nes iš tikrųjų susipažinau su dokumentais ir va tokia, toks apibendrinimas, jis yra paremtas dokumentuota medžiaga. Pakalbėkime apie galbūt
nežinau, bent jau Seimo komisija kalba apie pamokas kažkokias iš praėjusios rinkimų kampanijos. Jūsų, aišku, išvada yra, kad buvo tikrinta visų kandidatų aplinka, bet ar yra šitoje vietoje kažkokios tai pamokos ir kaip bus tikrinamos kandidatų aplinkos, į ką galbūt galima atkreipti dėmesį 2024 metų šiuose rinkimuose? Aš tikiuosi, kad tam tikros pamokos bus. Tiesą sakant, šią savaitę kaip tik dar šito atsakymo medžiagą aš irgi perdaviau Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui, kaip parlamentinė kontrolė atliekančiam komitetui, VSD parlamentinė kontrolė. Kokia informacija apie šiuos rinkimus? Apie šitos patikrinimus, kuriuos vykdžiau pagal komisijos prašymą, Seimo komisijos, laikinosios tyrimų komisijos prašymą. Ir ten yra mano galva svarbių momentų, tai manau, kad Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas irgi priims tai domen. Kitas dalykas, kaip tik praėjusią balandžio 12 priėmiau sprendimą padėti patikrimą dėl šių metų rinkimų kampanijų metu priimamų sprendimų rinkti žvalgybos informaciją. Tų sprendimų atitikties įstatymo reikalavimams ir žmogaus ir teisų apsaugos reikalavimams. Tai kitų metų sausio mėnesį planuoju užbaigti tą patikrinimą ir kiek galima visuomenį informuosiu apie jo rezultatus. Kiek kažkur kontroliuojančias institucijas. Tai NSGK perduota informacija, tai slapta informacija? Tai slaptinta informacija. O kažkokius apibendrintus dalykus mes galime tikėtis išgirsti ar tai iš jūsų, ar iš Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto, jeigu yra vis dėlto ką atkreipti dėmesį, žiūrint į praėjusią prezidento rinkimų kampaniją? Tai po to posėdžio bus matyti. O kokios reakcijos jūs tikitės iš komiteto? Iš komiteto aš kaip visada tikiuosi konstruktyvios reakcijos ir dėmesio. Kaip atrodo apskritai, na dabar čia mes apie prezidento rinkimus daugiausia kalbėjom buvusius, esamus, bet kaip atrodo apskritai žvalgybos kontrolieriaus darbotvarkė tokiais intensyviais rinkimų metais ir kalbant apie kitus dalykus? Taip, visai džiugu, kad praeitą savaitę pristačiau pirmą metinį žmogaus teisės padėties žvalgybos institucijose vertinimą ir mūsų įstaigos veiklos ataskaitą už praėjusius metus. Tai darbų yra nemažai, teko sukurti iš esmės nuo nulio instituciją, suburt kolektyvą, įsigyti darbo įrankius, gauti patalpas. Vėlgi nėra taip paprasta, kadangi jos turi atitikti reikalavimus darbų su įslaptinta informacija. Ir daug vidaus teisės aktų patvirtinti, net 42 vidinės tvarkas reiškia sukūrėme. Taigi darbo iš tikrųjų buvo nemažai ir nepaisant to dar buvo irgi keletas patikrinimų atlikta ne tik be to, kur kalbėjom apie laikinai tyrimų komisijos prašymą, bet taip pat pradėti du patikrinimai, tai valstybės saugumo departamento ir antrojo operatyvinių tarnybų departamento prie krašto apsaugos ministerijos vidaus kontrolės sistemos efektyvumo patikrinimai, nes jeigu vidaus kontrolė veikia tinkamai ir efektyviai, tai ir garantuoja bet kokios institucijos teisėtumą. Tai iš tikrųjų birželio mėnesį planuoju pabaigti tos patikrinimus, pateiktos rezultatus Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui ir kiek galima vėlgi informuoti visuomenę apie tai. Tai manau bus svarbus dalykas, yra taip pat pora dar temų kaip tokių kaip žvalgybos informacijos teikiamos nacionalinį saugumą užtikrinančioms institucijoms atitiktis, savalaikiškumo, objektyvumo, aiškumo principams užfiksuotiems žvalgybos įstatyme. Tai mano galva, tas irgi yra labai svarbus momentas patikrinti, kaip, kokia tvarka tokia informacija yra teikiama. Ir dar viena patikrinimo tema šiemet, kuri bus mano darbotvarkiai, tai žvalgybos institucijų patikimumo ir lojalumo priemonių. Veiksmingumas, pakankamumas, ar žvalgybos institucijos imasi visų reikiamų priemonių, reiškia, užtikrinant
pareigūnų patikimumą, lojalumą ir tuo pačiu, reiškia, įslaptintos informacijos apsaugą visą jos įslaptinimo laikotarpį. Vėlgi, tiek apimant pareigūnus, kurie tarnauja, tiek ir tie, kurie baigia tarnybą. Antrasis žvalgybos kontrolierius, kokioje stadijoje šitas klausimas? Gavau patikinimą iš Seimo pirmininkės, kad iki šios kadencijos pabaigos bus pateikta kandidatūra. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsime netrukus ir šiandien ačiū dar... už pakvietimą. Labai malonu jūs turėti šitoje studijoje. Ačiū už atsakymus į tos sudėtingus, šiek kai kuriais atvejais ganėtinai klausimus. Laida Nauja diena tęsime netrukus, pasikalbėsime dar su Alvydu Medalinsku apie tarptautinio saugumo situaciją ir su Mindaugu Lapinsku, politinės komunikacijos konsultantu, bendrausime apie prezidento rinkimus ir kandidatų šansus. Juose likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.